kad žiniasklaida yra paskendusi tokia melo liūne šiais laikais. Ir gaunasi tokia keista situacija. Interneto amžiuje, kada visa informacija yra pasiekiama, žiniasklaida formuoja tokį vienplanį paveikslą pasaulio, kuriame paskui žmonės gyvena. Ir kiek jis atitinka realybę. Bet žiūrėkit, pradėkime nuo Kinijos. Yra manoma, kad Kinija kažkur toli nuo mūsų, kad čia visiškai nesvarbu žaidėjas ir taip toliau. Dabar žiūrėkit, ką aš sakau. Kinijos bendras vidaus produktas pagal perkamąją galę šiuo metu yra pirmas pasaulyje. Jinai stipriai lenkia antrą esančią eilėj valstybę Jungtinės valstijas. Kinija turi virš trilijono skolos raštelių Jungtinių valstijų. Kitaip sakant, Jungtinės valstijos yra skolingos virš trilijono dolerių Kinijai. Ir iš to seka jos pretenzijos į lyderius pasaulio. Jinai pretenduoja į savo dalį pyrago, kurį jinai susikūrė per pastarosius dešimtmečius. O iš ko jinai tą lyderystę turi atimti? Iš Jungtinių valstijų. Kaip mums elgtis šitų milžiniškų pasaulinio jėgų konflikte, kaip mums elgtis, kad išsaugot savo valstybingumą? Ir aš matau, kad mūsų politinis elitas ir mūsų dalis, didelė dalis visuomenės, absoliučiai nesuvokia, kur čia yra problemų esmė. Ir kas vyksta šiandieną toj pačioj Ukrainoje, kodėl ten visi šitie reikalai klostosi, kas ten ko siekia. Ir dabar pakalbėkim apie Europą ir Lietuvą. Jungtinės valstijos konkuruoja su Europos Sąjunga. Konkuruoja. Konkuruoja kurioj srity? Dėl to, kad tiek valstijos, tiek Europos Sąjunga emituoja savo pinigus. Ir kuo yra daugiau pasaulio rinkose eurų, tuo yra mažiau vietos dolerių. Vat jau viena konfrontacijos plotmė. Kita plotmė yra prekių pasiūla. Nes šiandieną juk svarbu yra ne pagamint, o parduot. Kad konkurenciniai kovoje yra žaidėjai keturi. Kinija, Rusija, Jungtinės valstijos ir Europos Sąjunga kaip atskira žaidėjas. Ir jie visi pešasi dėl to pačio pasaulio pyrago. Ir kai mes įsivaizduojam, kad Lietuva įsivėlusi į šitą žaidimą į žaidėjų pusę, šiuo atveju jinai aiškiai yra Jungtinių valstijų pusė. Tai mes stojam ne tik, mano manimu, prieš savo interesus, kaip Lietuva, bet mes stojam ir prieš Europos Sąjungos interesus. Mes žaidžiam ne savo klubo naudai. Tie keturi žaidėjai šiandieną susirėmė žudbutiniai kovoj. Kompromiso čia būt negali. Aš jau bandžiau paaiškinti, kodėl. Kažkas turės pralaimėti, bet prieš galutinį mūšį kiekvienas iš tų pagrindinių žaidėjų, Europa čia mažiausiai prie šito limpa, čia yra Rusija, Kinija ir Jungtinės valstijos, jie renka savo sąjungininkus, pėstininkus, kurie bus mesti į mūšį ir pirmieji kris. Jie ne pėstininkų ateitim rūpinasi, jie rūpinasi savo ateitimi. O Lietuvos mažas laivelis pakliuvęs į šitas bangas, nesuprasdamas, kur čia jis tūmė. O mano giliausiai įsitikinimo yra visiškai klaidingai suprantama, ką reikia daryti šitoje situacijoje. Yra visiškai ne tas kelias, kurio mes turėtume eiti. Ir aš turiu labai konkrečius pasiūlymus, ką Lietuva turėtų daryti, norint išsaugot savo valstybę kaip tokią. Aš jau dabar nepagarsinsiu šitų tikslų, bet vat juos būtų galima aptarti tokio išminčių tarybų, jeigu prezidentūra organizuotų tokią. Problema yra mūsų galvose, nuo ko aš ir pradėjau mūsų pokalbį.